susirinkimu, kad pasimelstumėm už mūsų 12-okus ar abiturientus. Jų prasideda kelias toksai, kad šiandien šimtadienis kažkada tai bus. Svarbiau, kad mes liudijame apie šviesą, apie kurį, kuris yra šviesa.
Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė nuo drausmės ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimui. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano šeimą, bet tik tarp žmonių ir mano sielos.
apgaulės akise, ilgesio metu.